Prienų Laisvės aikštėje savo besmegenį parodai paruošęs fotografas Rimvydas Trikauskas tikrina, ar visi jo sumanymai veikia. Pulteliu valdoma besmegenio modelį, jis sako, susapnavęs. Ką su to pulteliu? Į karūną uždegsim, dega kepurę, gražiai vakarė švies. Paskui, ką tik dabar sumontavau, kad besmegenį galima bus pasikrauti mobilųjį telefoną, USB. Pabandom, ar ne, tą telefoną? Na, pabandom. Viskas kraunasi? Kraunasi. Antrą kartą Prienuose organizuojamame besmegenių sąskrydyje iš viso 20 skirtingų kūrinių. Šiais metais kūrėjai privalėjo bent pusę besmegenių konstrukcijos sukurti iš antrinių žaliavų. Pats aukščiausias šiame senių besmegenių sąskrydyje esantis besmegenis visas apviniotas plėvelė. Šalia jo kitas, turbūt storiausias besmegenis. Jo pilvas iš seno šaldytuvo. O, jis pasirodo atsidaro, o čia viduje rūšiavimui skirtos dėžės. Ant vienos stiklas, ant kitos plastikas, trečioji skirta popieriui. Kitiems besmegeniams naudotos senos padangos, kompiuterio dalys, stiklainiai ar net muzikos instrumentai. Sąskrydžių besmegenius kūrė darželių, mokyklų bendruomenės, organizacijos, gyventojų šeimos. Mes sukūrėme savo nebesmegenį skaitiškį iš plastiko plėvelės. Ir nusprendėme ant jos piešti todėl, nes norėjome atkreipti dėmesį į plastiko vartojimą, kadangi dabar yra sukurta tiek plastiko, apie 9,1 milijardo tonų. Ir jeigu mes iš visų to plastiko sukurtume, apviniotume tą plėvelę pasaulį, tai tikrai viskas pavyktų iš to plastiko, kiek yra dabar. Jau iš vytelių ir paskui vat apkamšai visokiam šakelėm, visokiam, kas atlieka gėlių parduotuviai, tuo visko ir apkaišai. Matau, kad tokia gyva šipsena yra, ar nenuvysi kitų trijų? Tikrai nenuvys. Vis atbėgsiu, pataisysiu, jeigu jau jam liūdna bus. Mūsų antrinė žaliavos tai yra vidus putplastis, agro plėveliai panaudota, antras sluoksnis, o trečias sluoksnis tai ta kaip ir būtų danga, kuri pagrindim dedasi, tai čia tiesiog tėveliai susinešė, kas turi po remontų ir tiesiog čia vaikų rankos, tėvelių rankos. Kūrėm ir va sukūrėm tokį. Norėjom atspindėti visą tai, kad galima panaudoti. Va, kaip matot, užpildyta tikrom šiukšlėm, kurios skirtos perdirbimui. Viskas, niekas, vienintelis daiktas naujas šitas. Nes, o visa kita panaudota, matot. Besmegenių sąskrydį sumanė organizatoriai sako norėjo atkreipti dėmesį į ekologiją bei išmetamą šiukšles, kurias būtų galima perdirbti. Po aikštį išsibarstę besmegeniai bus vertinami komisijos. Nugalėtojų žadamas 1000 eurų prizas. Vertins viską, vertins estetinį vaizdą, vertins ar yra tų antrinių žaliavų daugiau negu pusė, na, ta prasme, trys pagrindiniai kriterijai. Prieniškiai ir be komisijos atvykę į aikštę iš karto rinko savo mėgstamiausius besmegenius. Užvarė Lietuvą, pa mums va šitas, va. Gal ne pas gražiosis, bet atitinkantis temas svarbiausia, kad būtume švarus, rinktume atliekas. Šitas įdomus susilydėm, irgi toks nematytas, įdomiai pritaikyti. Gražiai taip atrodo, matosi, kad muzikantas kažkoks tai, viskai prie menų. Besmegenių sąskrydis Prienuose vyks iki trijų karalių šventės. Reporterė Kristina Karlonė, Prienai.